Mėly broliai seserys, ar jūs tikite štai tokiu stebuklu, kurį girdėjote Danieliaus pranašystėje? Už tai, kad jis nepaklausė įsakymo nekalbėti maldų Dievui, buvo įmestas liūtams sudraskyti ir jo taip labai tikinčio liūtai nedraskė. Ar būnagi tokie stebuklai mūsų istoriniais laikais? Taip. Štai skaitau olandų žurnalą Savaitė ir rašo toks žmogus pavardę Kles. Jis 17-metis buvo vokiečių koncentracijos stovykloje ir štai sužinojo, kad jau kitą rytą 5 valandą jie bus sunaikinti. Buvo koncentracijos stovykloje kunigas, todėl jis atsiliko išpažinti ir rašo tėvams paskutinį laišką. Mėly tėveliai, rytoj 5 valandą ryto manęs nebebus. Man jau bus pasaulio pabaiga. Bet aš nebijau, nė kiek nebijau, nes atlikau išpažinti, esu be nuodėmės ir žinau, kad toje mano asmeninėje pasaulio pabaigoje aš matysiu ateinantį Jėzų. Ir jis priims mane į amžinąjį džiaugsmą. Kaip aš džiaugiuosi, tėveliai, kad einu susitikti su Jėzumi. Bet štai tą rytą nevykdė mirties bausmės ir kitą dieną pavyko su grupe kalinių Klesui pabėgti iš koncentracijos stovyklos. Argi tai netolygus stebuklas Danieliui? Štai pasmerktas mirti, bet kadangi labai tiki Dievu, atlieka net išpažinti, meldžiasi, Dievas jį išvaduoja. Štai kai buvau prieš mėnesį Kijeve, liudijo Baltarusių kardinolas Sviontekas. Jis, kai sovietai trėmė į Sibirą, Baltarusijos faktiškai visus kunigus ištrėmė ir jį dar tuomet kunigą patalpino sunkiųjų darbų lageryje. Ir štai ateina Kalėdos. Jis kitiems kaliniams sako, taigi Kalėdos, kūčios, mums reikia džiaugsmo. Yra mūsų parduotuviai pirkti vaflių, nupirkime, aš juos pašventinsiu kaip kalėdaičius, pasidalysime. O vienas kalinys sako, o jūs žinote, kad šitos pamainos viršininkas tikras žmogėdra, sužinos, kad mes kažką darome susibūriavę, jis tikrai sušaudys. O kunigas Sviontekas sako, bet argi nesvarbiau yra mūsų kalėdinė nuotaika už mirtį. Ir vis tik jie susidėję nuperka vaflių, Sviontekas pašventina ir vos jie pradeda valgyti, su trenksmu atsiveria kameros durys ir įpuola tos pamainos viršininkas žiaurusis. Atstato revolverį. Kas čia? Kas čia pradėjo šitai? Atsistoja Sviontekas. Ir paėmęs vieną vaflį, kalėdaitis sako, viršininkė, mes krikščioniškų papročių daliname šventintą duoną, nes mūsų didžioji šventė. Imkit ir jūs gabaliuką. Dievas duos jums ramybės. Ir kelias minutės ištiesęs ranką laiko kalėdaitį, o viršininkas laiko atstatęs revolverį. Jo veidas be galo piktas, įniršęs, bet staiga revolveris nusileidžia. Ir viršininkas išeina iš kameros, užtrenkia duris, net nebeuždraudęs dalintis kalėdaičių. Taigi gyvas žmogus, šiandienis žmogus man girdint pasakojo tą atsitikimą. Ar brolis sesė nepagalvoji, kodėl šiandien tiek daug žmonių besižudančių?
Ką jie sutinka, jeigu sąmoningai neišprotėję nusižudo? Jie nebesutinka Jėzaus Kristaus, jie sutinka šėtoną. Jie tada eina į pragarą. Kodėl toks skirtumas? Jeigu žmogus labai tiki Dievu ir nebijo mirties, dėl tikėjimo net rizikuoja gyvybė, jis žino, kad Dievas susitiks. Ir tada jam nebaisu jokia padėtis. O šiandieno žmogui susitikimas, mažiausias nepatogumas ir žiūrėk žudosi. Matot, brangiai, kaip svarbu mums suvokti paskutinius dalykus. O vienas iš paskutinių, vienas iš svarbiausių yra vienybėje būti su Dievu, maldoje su juo. Tada tikrai, brangieji, jokie gyvenimo sunkumai nebaisus. Kad ir didžiausia nelaimė, kad ir koks piktadarys žudis, juk žinosim tada, kad susitinkam amžinybėje, amžinajam džiaugsme su Dievu. Tai va, aš ir linkiu, brangieji, jums visiems tokios nuotaikos, kad amžinybėje, amžinoje laimėje galėtumėte sutikti ir savo mirusios. Amen. Melskimės, broliai, seserys, prašydami Dievą tvirto tikėjimo, jėgų neapsileisti kasdienėje maldoje ir ypač mūsų mirusiems amžino džiaugsmo.